Alytaus muziejus savo darbo valandas reklamuoja ant miesto stulpų, taip pat internete, tačiau realybėje susidurime su visai kitokiais dalykėliais. Ir nori sako, kad žmonės... Čia taip dirba Alytaus muziejus. Šeštadienis dabar yra. 29. 2 valandos. Ir jeigu nori įeit, tai va šitaip gali eit, nebent moki kiaurai sienas vaikščiot. Kai nerandi kultūros, randi The Doors patarimą.